pradžioje buvo perversmas. Naujos veiklios medžiagos atsiradimas, Revizol, pasiekėme aukščiausi standartai ir užtikrinamas išskirtinis efektyvumas. O dabar naujas javų fungicidas Revitrex. Inovacija, kuri perrašys taisyklės, tai didžiulių permainų, pakeisiančių žemės ūkį, pradžia. Nuo dabar įveiksite sunkiausius iššūkius. Dabar kontrolė vėl jūsų rankose. Galite laisvai rinktis, kur, kada ir kaip rūpintis savo pasėliais. Nes jūs esate tas, kuris sprendžiate sunkiausią klausimą, kaip ūkininkauti efektyviau ir tvariau. Nes jūs esate tas, kuris turi naują sprendimą, vedantį į naują revoliuciją. Rūpestis. Revitrex užtikrina rūpestį jūsų javų apsaugą ir leidžia užauginti didelį aukštos kokybės derlių, tuo pačiu padidinant jūsų pajamas. Revitrex – inovacija, kuri suteikia jums daugiau galimybių apsaugoti javus. Geriausia savo klasėje prieš lapų septoriozę, net prieš atsparias ligos sukėlėjo rases. Plataus veikimo spektro prieš daugelį ligų. Rūpestis yra nauja revoliucija. Paprastumas. Revitrex užtikrina paprastesnį būdą pasiekti naują efektyvumo lygį. Revitrex – inovacija, kuri pagerina jūsų ūkio valdymą, užtikrindama didesnį universalumą, kuris leidžia paprasčiau priimti sprendimus, ilgesnį panaudojimo laiką, užtikrinantį lengvesnį planavimą, mažesnį vandens kiekį, leidžiantį sutaupyti laiko ir išteklių, nesumažinant produkto veiksmingumą. Paprastumas yra nauja revoliucija. Pasitikėjimas. Revitrex suteikia jums daugiau pasitikėjimo, sumažinant priklausomybę nuo nepalankių oro sąlygų. Revitrex – inovacija, kuri apsaugos jūsų javus ir investicijas nuo nepalankių oro sąlygų. Nes lietus nebesukelia pavojus, kontroliuojant ligas. Ultravioletiniai spinduliai daugiau nesumažina ilgalaikio fungicidų veikimo. Žemos temperatūros daugiau neriboja jūsų purškimo laiko. Pasitikėjimas yra nauja revoliucija. Revitrex yra nauja revoliucija. BASF. We create chemistry.